Sveiki visi. Kas šiandien mūsų sodė genėsime šilauogių krūmus ir parodysim iš seno šilauogių krūmo, kokias šakeles reikia nugenėti, kurias palikti. Bet pirmiausia, prieš tai mūsų, matote, šiek tiek yra sutvarkytos žemės, nes ir žolės užaugo, tai pakeisime ir naujesniam durpėm. Bet pagrindinis darbas, kad nepritrūktų derliaus, kad užaugtų gausesnis derlius, tai yra krūmų genėjimas. Tai va, tai turime tokį krūmą, jau augal kokie jau 5-6 metai kaip minimum. Ir va, reikia nugenėti senas šakas, kurios trukdo jaunom šakeliam ir derlingesniam šakeliam įsigalėti. Tai va, tai yra vienas iš ženklų, tai yra, kad seno šakelė, tai yra samanos pradeda augti, apdžiūvusios šakelės yra, va, kai kurios tiesiog ir traška, tai ženklas, tai rekomendacija, va, iš esmės, va, tą šakelę galima sakyti, va, tokią tikrai galima genėti, kirpti, kurios yra, matosi, akivaizdžiai senos šakelės, tai galima genėti prie pat žemės, nes nėra ko tikslo palikti. O tokios šakelės jau visiškai sudžiūvusios. Tai va, yra daugiau tokių šakelių. Tai tikrai drąsiai negailėkit, nes jos jau atitarnavo, kiek davė derliaus, tiek davė. Nudžiuvo ir laikas kitom duoti šakeliam derliaus. Ir, manau, čia šitą šakelę. Štai, ir šitą šakelę iki pat žemės. Čionais. Yra daug tokių šoninių šakelių, kur sudžiūvusios. Galima, apgenėti. Ypas, tos šakelės, kurios auga į šoną, irgi rekomenduojama pašalinti, nes šilauogė turi augti viršų ir patogi, kad jūs būtų galima derlių nuimti. Čia.